dag i øl, der quizzer varmt om din din. Se nu pilgu om og gav den der, hvad en ven du jeg i morgen du er. Mig så der mildest i mig, der quizzer varmt om din din. Sarima, sala, į kurią sarė, buvo administracinė komisija, kuri labai puikiai ir greitai dirba. Per porą minučių gavom reikiamus dokumentus ir žiūrėjo mūsų automobilį, susirašym ar tinkamas, ir jau dabar vakarieniaujam. Koks startinis numeris ir kaip įvertini tokį, gana aukštą, sakykim taip? Iš tikrųjų, startinis numeris netgi šiek tiek buvo pačiam netikėta. Gavom 8 numerį ir tikrai esame tarp 10 vienų greičiausių Pabaltijos sportininkų. Tai tikrai esu nustebintas, kad esu taip aukštai įvertintas. Nežinau, dar pavyks išlaikyti tą numerį.
tikrai nu, užduotis neiš lengvųjų. Ar pavyks palaikyti tą tempą. Bet aišku, mes stengsimės. Kas laukia rytoj? Rytoj nuo ryto prasidės susirašymas. Greičio ruožu. Mes kaip tik netoli čia gyvename. Greičio ruožai praktiškai panašus kaip ir pernai. Galbūt tik tai yra kryptis pakeista į kitą pusę. Ir tokia iš naujienų tokių, kad šiemet nebebus miesto greičio ruožo. Aišku, labai gaila, nes jis toks buvo savotiškas perliukas. Ir iš kalbų supratau, kad pernai buvo daug nuostolių, tai šiemet organizatoriai atsisakė jį daryti. Ir o daugiau nežinau. Ir toj susirašymas. Matysim, kaip seksis. Ačiū.